susirinkom šiais Latvijos šimtmečiu. Retai tokios progos pasitaiko, tą progą mes pakvietėm į svečius Knutą Skujiniką, į Indrą Bruverį ir Vladą Braziūną. Ir, kaip pasakyčiau, mūsų pasienio patys žymiausi poetai pasienio, kodėl mes visi pasienį gyvenam, tarp Latvijos ir Lietuvos ir visi kaip ir vieno likimo. O dabar, kodėl būtent šie žmonės, jie labai myli Lietuvą, myli Latviją ir baltų kalbą. Ir jie tarpusavį labai susiję pagrindiniai, sakykime, mūsų šalies ir Latvijos baltistai. Žodį perduosiu vedėjai Indrai Bruverį, bet prieš tai mes turim Pasvalio rajono merą Gintautą Gegužinską, paprašysim, kad dar kartą pasveikintų latvius ir kartu lietuvius su tikrai gražiu šimtmečiu. Brangus poetai, rašytojai, mėly pasvaliečiai, gerai Rasa pasakė dar kartą. Vakar mes iš tikrųjų pirmą kartą sveikinom Jiecavą. Į Latvius nuvažiavę, susirinkę, žiūrėjom, kaip jie Jiecavos metų žmogų sveikina ir suteikia vardus. Iš tikrųjų, fantastiška šventė savo paprastumu, gerumu. Ir žinant, kad Latvija švenčia savo 100 metų jubiliejų, ką mes vasario 16-ąją darėme, iš tikrųjų žavu buvo žiūrėti ir matyti bekylančią Latviją, begražinčią tą pačią Jiecavą. Besidžiaugiant pasiekimais, laimėjimais, besidžiaugiant savo draugais. Sveikinant Latviją, sveikinant jūs visus, tarytumė norėtųsi apsikabinti ir palinkėti, kad dar daug metų būtume laisvi, kad dar daug metų, kaip broliai ir sesės, gyvenantis prie tos pačios Baltijos jūros, būtume ranka rankon, kaip Baltijos keli. Kad mūsų nei kažkas iš rytų, nei kažkas iš vakarų neišskirtų. Kad iš tikrųjų baltai, šio žemės žmonės, mes būtume už laisvę, nepriklausomybę ir mylintis vieni kitus. Su švente visus. Dar prieš perdodant mikrofoną Indrai, noriu pasakyti, gal mokiniai ir gal kiti pirmą kartą mato Knutą Skujiniką. Čia ne šiaip savo žmogus, čia jau žmogus legenda ir mes turim juo labai džiaugtis ir juo naudotis, kol jis dar yra, todėl kad jisai moka net 33 kalbas. Čia tikrai jau pagirtinas dalykas, taip. Savo didžiulę sukauptą biblioteką padovanojo Latvijos nacionalinėje bibliotekoje buvo virš 5000 knygų. Visapusiškas poliglotas, politikos inteligentas, sakykim taip. Manau, gal po to galėsim dar prie kavos padelių padiskutuoti, o galėsit paglausinėti, kam bus įdomu. Ir dabar jau perduodu Indrai mikrofoną. Labą dieną visiems, labai smagu čia būti, tikrai didelė garbė. Mes kartu su Vladu ir Knutu dabar turėsim tokį trumpą pašnekesį, kiek jau laikas mums leis. Labai smagu, kad susirinko tiek daug žmonių. Lietuviams noriu pasakyti, kad salėje su mumis yra ir daug latvių. Taigi, ne tik čia yra daug lietuvių, bet ir latvių. Filmas, kurį mes matysime po to, jau atskleis labai daug apie Knutą ir apie Vladą ir apie poetų draugystę. Kodėl čia esu aš? Aš tikrai džiaugiuosi, kad patekau į tokią kompaniją, nes mes susitikom ne tik gyvenime, susitinkame ne tik literatūroje, bet susitikome ir filme. Ir tai tikrai iš tiesų yra stebuklas, kad taip įvyko, kad filmavomės Vilniuje, kad atidengėme garbės plokštelę Vladui. Ir buvo iš tikrųjų labai įdomus įvykis, nes mes ieškojome vietos, kur ta lentelė Vladui nepriklijuoti, bet tiesiog įmūryti, taip. Ir žiūrim, šalia Knuto, Knutas jau turėjo kaip tik laisvą vietą ir aš sakiau, Viktorija, taigi tau jau aišku, kur turime tą lentelę dėti. Ir žodžiu, ir susitiko Vladas ir Knutas ne tik gyvenime, ne tik poezijoje, ne tik literatūroje, ne tik filme, bet ir ant sienos.
Literatų gatvėje Vilniuje. Tai pirmas klausimas, gal tikrai aš, gal Vladas pasakys, kur susipažinote su Knutu? Kaip susipažinote? Daug nešnekės. Labą dieną visiems. Susipažinom prie Pasvalio rajono Rebus. Kaip šitas vyka, viskas film labai gražiai užfiksuoti. Taip. Ir ką Knutas pasakys? Gerbiami pasvaliečiai, su praeis šimtmečio ir dabar lauksim antrą šimtą. Ir man malonu, kad mano tautiečiai. Iš mano vaikystės, vietoj iš Nemunelio kranto, atvažiavo irgi čia. Jis grįbėjo patekti pavės visiem kurminiešim, onim draugiem, kai jūs atbraucėt tą, ką už sportą sakinsimam, pabalstai. Pavės. Ir visiems noriu sveikatos ir gerą nuotaiką. Ne tik poetas yra profesija, bet ir baltų literatūrinių ryšių puoselėtojas yra profesija. Ir tokių žmonių yra nemažai, bet nėra jau tiek ir daug. Ir tas ryšys tarp Latvijos ir Lietuvos ir, nu, nelabai daug jaunų žmonių tikrai nori mokytis latvių kalbos ir Latvijoje lietuvių kalbos, renkasi kitas kalbas. Ir labai svarbu, kad ir ateities kartos, ir žmonės ir norėtų mokytis, ir mes bendrautumėm tarpusavį ne tik angliškai arba rusiškai, bet lietuviškai ir latviškai. Gal paskaitome kartu eilėraštus latviškai ir lietuviškai. Kaip aš visada sakau, kad svarbu išgirsti latviams lietuvių kalbą ir lietuviams latvių, kad mes įprastume prie tos balto, nu, kad būtų klausa, kad nebūtų taip, o kokia čia kalba, kažkokia zuikio kalba. Kad mes tiesiog, kad nebūtų staigmena, o bet čia lietuviškai, čia latviškai, ne kokia čia kalba. Mums reikia dažnai, kuo dažniau išgirsti vienam kito, nes kol kas neturim televizijos bendros. Nu, porą eilėraščių. Nats Rudantinė. Ei, Knutai, Uldi, Druskininkai, Peterai, ei, atsiliepkit, Lietpaltis užpernai, viešbutį tebegiesta latviškai upė, nunešė lieptą žolinį su bitėm, trūko nežiedo, nevaško, blaškosi supeklės, ei, išsilakstėt po užpelkių upsalas, alu vis dzert, vis padruskai, vis ompapa, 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 leišis tu teišis trompina, kelią nerą į rudenę upę, paskui karvelį ulduką, lapatai, bum! Ačiū Vladui. Tai gal jau girdėjote, kad šitame eilėraštyje dalyvauja ne tik Knutas, bet ir Uldis Berzinčius, dar vienas latvių poetas. Ir dar Peteris Bruveris, mano tėtis, irgi latvių poetas ir vertėjas. Taip, ir jie visi susitiko šitame eilėraštyje. Ir šitas eilėraštis noriu pasakyti, yra legendinis, kur skaitom. Labai daug ir visur. Nats Rudantinį. Hei, Knutai, Uldi, hei, Druskininkai, hei, Peter, hei, kur jūs lietus metelis, vėl ar vienu viesnicas aizdurvė aizmirs,
Latviskā upē ar vienu vēl iedziedas nesdama ozoliņu, ai tavu līņu, ar bitītēm visām tak trūka, nec zieda, nec vaska tukša šūpokles, svaidās, ei, kur nu kurais, kurās malās, kurās aizjūru, upsalās alu, ei, dzēt, ei, patruskai, ar vienu, ei, atkaliņ, humpapā, umpapā, lietuvis, vientuvis, īsinot ceļu, ienirst rudeņa upē, ūjinot ulduvus, buldurus, ūjakus, kūjakus, ļumpatu, ļampatā, bums! Na, dabar įsibėgėjom, tada dar vieną paskaitys. Bus nebe lietuviška latviška, bet pasaulietiška latviška. Tas eilėraštį labai, labai gerai pažįstams, bet latviška tai negirdėjot. Vis virtualo. Dievo žmogo mylėja be galo, jam iš grobo padarė Dievo. Pamatė, ką žmogai dar negan, iš miežę padarę alą. Apipylė apylės į dainom sutartiniam. Pirmučiaus buvo als, paskiau buvo žodis, iš alos pasaulis atsirada. O štad po šiai dieną, marga pasaulė, gražiausias pradžios, ieškok pasvaly, alos kubely. Kur jaučs iš miesto gerba išlypės, aptaisyt svainykas apynių, lika velykos vis būtas sėkmynės, linksmiau šventė be galą. Vis partualo, vis partualo. Ir dabar vertimas latviškai, kur vertame kartu su tėčiu. Vis no tā alus. Dievs cilvēku mīlēja bez gala, viņam no ribas uztaisīja ievu. Tad ieraudzīja, ka cilvēkam vēl aizvien nav gana, un no miežiem darīja alu. Apin ar apinīšiem sutartīņu dziesmām. Pirmais bija alus, pēc tam bija vārds. No alus arī pasaule radās. Tandēļ līdz pat šai dienai raibajā pasaulē viskaistāko sākumu meklē Pasvalī. Alus kubulā, kur vērsis no pilsētas dērboņa izkāpis ar apiņu vainagiem izrotāts. No dievainēm līdz pat vasaras svētkiem. Vislīksmākie svētki bez gala. Viss no tā alus. Viss no tā alus. Un dabar labiau ir Knuto puse. Ir dabar paskaitīsime Knuto eilėraščius. Es būšu parkā par solu, kad snieži nopusīs. Es būšu parkā par solu, kad sodrējais lietus līs. Es būšu parkā par solu, kad pumpuri atklīsīs. Es būšu parkā par solu, kad sētnieki runčus dzīs. Es būšu parkā par solu, kad saule brēks debesīs. Es būšu parkā par solu, 3000 naktis vai 3. Bet, ja reiz tava roka man atzveltni noblāstīs, tad es vairs neapsolu, ka būšu parkā par solu. Aš būsiu,
kaip parkės uolas, kai užeis atlydys. Aš būsiu kaip parkės uolas, kai lietus suodinas lis. Aš būsiu kaip parkės uolas, kai pumpurai plyš. Aš būsiu kaip parkės uolas, kai šlavėjai, kad tas vaikys. Aš būsiu parkė kaip suolas, šimtą naktų ar tris. Bet jei tavo rankos mano atkaltė švelniai nuslys, tai daugiau nebegarantuoja, kad būsiu kaip parkė suolas. Es neesmu uzveicams, es neesmu iznīdējams visklajākā laukā nomīdītā pieļaļa un piespļautā. Neskatieties uz maniem kauliem, kas arvien gausāk staigā zemādas, bet ja gribat skatāties, varbūt, ka tas ir pamācoši, bet klausieties manos vārdos, klausieties, ieklausieties, neklausieties, pārklausieties, bet klausieties, jo mani vārdi ir mani darbi, un citu darbu man nebūs. Un nav tādas dzīves cīņas, kurā es būtu zaudētājos, jo man nav ne durkļa, ne karavīltības, tikai vārds, kur es nolieku vidū visklajākajā vietā, un tas dod man sakni pēc gada vai 900, kāds man svars, vai tulīt uz vietas, vai pēc septiņiem mēriņiem sviedru, kāds tam svars. Mani kauli ir graša vērti, jo pie manis ir vārdi. Un tie nav ne Jāņa, ne Pētera, ne Knutas kujenieka vārdi. Tie vārdi ir cilvēks. Ja gribat skatieties, balstiet kaulus pie elkoņiem, vai aizmietiet klāju priekšā, bet vārds ir vārds. Un pat aizmirst, viņš atstāja meža atbalsi, ūdens viļņošanu un ļaužu nesaderību ar dzīvi un sevi. Un pat visrupjākais vārds, visrūktākais vārds ir cilvēks. Ne mums to zināt, ne jums, no kurienes vārdi nāk un kur tie aiziet. Un mūsu nezināšana tura mūs dzīvus pat nāvei parādā esam. Tādēļ klausieties, līdz klausieties, audzējiet savu sakni, un jūs neuzvarēs. Žodis yra žodis. Nesu įveikiamas, nesu sunaikinamas atvirame laukia išmindžiotame, prikeiktame ir prispjaudytame. Nežiūrėkit į mano kaulus, kur vis vangiau vaikšto po odą, bet jei jau norit, žiūrėkit, gal tai pamokoma, bet klausykit mano žodžių, žodžių klausykit, įsiklausykit, nusiklausykit, ar nenugirskite, bet klausykit, nes mano žodžiai yra mano darbai ir kitų darbų neturiu ir neturėsiu. Ir nėra tokios gyvenimo kovos, kurioj būčiau nugalėtas, nes neturiu nei durklo, nei karo klastos, vien tik žodį, kurį dedu į vidurį atviriausioje vietoje ir jis išleidžia šaknį po metų ar po 200, negi svarbu. Ar tuoj čia pat, ar po 9 prakaito, negi svarbu. Mano kaulai skatiko te verti, nes prie savęs turiu žodžius ir jie nei Janio, nei Pėterio, nei Knutos kujenieko, tie žodžiai yra žmogus. Jei norit žiūrėti, remkit kaulus prie alkūnų, ar išmeskit koją į priekį, bet žodis yra žodis. Ir net užmirštas jis palieka miško aidą, vandens bangavimą ir žmonių nesantarvę su gyvenimu ir savim. Ir nečiurkščiausias žodis, karščiausias žodis yra žmogus. Ne man žinoti, ne jums, iš kur žodžiai eina ir kur jie išeina.
ir mūsų nežinojimas laikomus gyvus, net mirčiai skolingus, perkaršusius. Todėl klausykit, susiklausykit, leiskite savo šaknį ir nugalėti nebūsit. Tai pažiūrėsim, ką dar paskaityti. Vis dėlto aš paskaitysiu vieną tą savo eilėraštį lietuvišką. Yra tenai tas pats motyvus. O tas pats motyvus tai yra a kas per leišin, a kas per alu. Knutskoje neksu. Nes filme matysit, kad mes čia nedutolstam nuo filmų. Ten va ir susipažinimo yra tas motyvas ir kiti. Europietė augęs pačiame palietuvį, knieti vis paklaus, o ką galvojam, kaip gyvi klyvi, ar vaikai čia klykia, ar laukais į rydzinę, dar velykė kiaušį skaiščiai išdažytą rydiną, ar mušos pakriaušos dar viselė krūta, dar gyvena, ar neliausi čiaušti zvirbuliai prieš knutą ir prieš meną, brist dar mūsų pusėn, kad jau vis labiau koštuvės knieti. Duok šiam baltą ūsą, europietį, prie dangaus priknėtytas. Nu, aš galiu ir be mikrofoną, to, kad Latvijai sėdi čiau ir jėgi. Nu, vis tiek, nu. MKČ. Panašiai kaip rašė ant durių Mikalojas Konstantinas Čiurlionis. Pats pusdienis vidus, pats vidus, pats lielakais būlo laiks. Nuo vecupėm garšam un dūksnam kar debesis kristalo tvaiks. Un smaržo pēc vaivarājiem, pēc nāvis par pasauļu sfērām. Un debesīs atkārtojas tas avots, no kur mēs dzērām. Un trīskaržojas visapkārtas dzelžainais kraukļa kāsts. Un zelta dāvda ir sauļa no priedis nolupinās. Un aizsauks dienvidu ezers, zirgs dūkana mākonī skrēj. Un aitas apvārsni salaužot zvaigņainās balsīs blēj. Pats lielākais kalna ozols sēž tronī, sēdi vērīgs un grauz. Ir viņam aizsaulis acs, ir viņam pazemis augs. Zem 100 000 gadīgām kāpām miegaina jūra most. Tā ir tāda spoku stunda, kas mirstot pat nenotriek nost. Mēs nepazīstam vairs sevi, tik baidīgs ir būla laiks. Priekš bērniem un bērnu bērniem sastīns kristāla tvaiks. MKČ. Per patį vidudienį, patį karštymetį pagiriais, nuo vorupių ir nuo liugynų dangun krištoliniai jukai, ir kvepia jie gailiais, kvepia mirtim ir pasauliais ir sferom, dangui vis kartoja šaltinis, tas pats, iš kurio atsigėrėm. Ir trigubinas aplink ranklio kosulys it geležies, ir aukso talerių sauja atsilupa nuo pušies. Užšalą vidudienį ežeras lekia žirgas jos vais debesiais, ir avis akiratį lauždamas bliauna žvaigždėtais balsais. Pats kalno didžiausias ąžuolas sėdi, soste vangus dėmesys, ir plečia akis anapusim, ir požemin kreipia ausis. Po 100 000 metėm kopom jūra markstosi greitai jauž, pamėklių tai valanda, net ir mirštant nepasitrauks, mes nebepažįstam savęs, čia kalti karštymečio apkerai, vaikams ir vaikų vaikams,
krištoliniai sustingę ūkai. Jau noriu dėkoti pirmiausia pasvaliečiai, aišku, Knutai, Indrai, bet ačiū ir svečiam iš Kurmenės, Jėcavas, Bauskės. Ir žinau, kad matysime filme šitą dalyką. Ir apie ką filmas? Filmas apie draugystę. Ne tik dviejų tautų, dviejų žmonių. Ir šiuo atveju kalba nepadarė sudėtingumų skirtumų, o sujungė. Besidžiaugdami viens kito vertimais eilėraščiais. Vladas ir Knutas bendrauja, draugauja filme ir gyvenime. Taip kad linkiu gerą žiūrėjimą ir ačiū labai svečiams. Dar nepasakiau, tik aš esu pasipuošus va tokia labai graži gėlytė ir čia padovanojo Knuto žmona Jinta. A mano varlytė 16 dieną irgi Plungiai padovanot Intos. Antrą kartą gyvenime aš su varlytė.